1929 metais vienas iš Lietuvos laikraščių rašė. Šių metų balandžio 23 dieną. Jam poilsio mačiau su Prienų Labas Gas ekipa, čia Evaldas Kairys sulaukė puikios. Krepšininkas. Geras perdavimas. Įspūdingas. Na, tos mitas ir dar du jo taškai. Mito. Tai toks perdavimas klysta. Vilniečiai, Lukauskis į priekį. Pats užbaigė ataką. Išsivedas Mitas Niukirgas su savimi, naudojasi buvo su užtvara. Dormantas iš vidutinio nuotolio po driblingo taiklus. Pocevičius iš tolimos distancijos ir pagaliau pavyksta pataikyti. Vilniaus rytas taip pat nėra pataikęs nei vieno tritaškio iki štai šios akimirkos. Penktuoju patį. Svarbiausia, čia pavyko išvengti pražangos. Čia Pukaičių praėjus į priekį. Greita Dzūkų ataka, dar du taškai. Ir Dzūkai ir toliau laikosi kovinių atstumų. Buvo iš aikštės kampo. Pagavimas, metimas, tinklelio. Meta netaikliai. Ne pirmą kartą ir metą netaikliai. Dylanas Praius, čia Speedy Smithas. Jis buvo su Kiniklap kazino Juventus. Juose aukšto ūgis taškų surinko. Vienuolika, jūs tas forma. Taip efektyviai, kaip norėtųsi jiems patiems. Kas dar krenta į akis žiūrit į štai šį rungtynių protokolą. 11 Dzūkijos taškų po varžovų klaidų, kai tuo tarpu rytas. Smaigalyje atsidūręs Arnas Butkevičius taškais pasižymėti nesugeba. Furmanavičius tą padaro antrojų bandymų. Rytas subyra, galima atsiminti, ir antrasias Betsy Falkel sezono rungtynės su Žalgiriu čia. Artūras Jomantas, atmestas kamuolys Dylanui Frajui. 3 plus 1. Taip pat pabandyti išnaudoti. O dabar jau gal nebereikėtų. Čia netikslus Williamso metimas. Lukauskis skuodžia į priekį ir krauna kamuolį iš viršaus. Labai netikslus metimas. Kariniauskas į greitą puolimą Mindaugui Girdžiūnui ir alytiškių spurtas. Gynybos gniaužtuose 2 sekundės. Frajus atšokęs per Girdžiūną. Susikūrė gerą progą metimui. Nepasiteisina. Pražanga čia tiesa dar prieš metimą. Buvo visiškai laisvas. 2 tritaškius jau pataikė. Pataiko ir trečią. 3 išstumti juos iš pirmosios turnyro lentelės vietos. Čia štai toks jo Šaniukirgo skrydis. Niukirgas dar lieka išties. 20 čia pilnytų taškų. Vaidas Kariniauskas. Panašu, kad ne. Stabdo kamulį ir komandos draugus Gytis Radzevičius. 88-68. Užtikrinta pergalė. Čia galų galia iškovoja Vilniaus rytas.